Porra! Tėvai, tėvai, žiūrėk, mes šiandieną važiuosim kažkur į Niujorką, a ne? Tai jo, tai žiūrėk, tėvai, šitą starulį davai nuostumėm, a ne? Ir varom. Ir bus viskas gerai. Taigi, aloha, sakau, su jumis sveikinusiu šeimis. Ir mes šiandieną sugrįžtum į Happy Wheels, kuris buvo žiauriai seniai. Net neprisimenu, kada jis buvo. Tai, jie, tėvų ir sūnus nutikiai toliau tęsiasi, po šiokio tokį ilgą laiko, ir jo, manau, kad jums patiks, nes iš tiesų labai daug kas norėjo šitų epizodų, ir jūs norėjote, o jūsų norai man įsakymas, taigi, turėkitės. Tėvai, tėvai atsargiai. O, žiūrėj, kokia bežionė. Stipri bežionė. Gerai, tai what? Ok, svarbiausia dabar svarbiausia nesusiteršti. Svarbiausia nesusiteršti, nes mūsų tikslas yra kaip visą laiką tėvai, blėt! Koja! Nes mūsų tikslas yra tėvai! Antra koja! Nes mūsų tikslas yra kaip visą laiką pereiti 5 lygius, tai jep. Ok. Jau šitas tėvas yra be kojų visiškai ir ok. What? What is that? Kas čia? Ok, atsargi. Tėvai! K***a! Pametei mane! Ok, štai šitaip. Ir kodėl mes neužkylam? Kas ten yra blogai? Tėvai, blė, davai varyk! Ok, what? Tėvai! Taip tau ir reikia! Suka tu! Asin! Gaidys! Idiot! Žiūrėkit, mes turime drakoną. Čia žinot, kaip išreko tą drakoniją. Hey now, you're an all-star. Get your game on, go play. Hey now, you're a rockstar. Get the show on, get paid. Bet, wow, įdomu, čia mes ir galim dar skristi su juo, gerai, čia yra kažkokie checkpointai, kaip aš supratau, kažkas tokio. Pointus mums nusiduoda kažkokius. Okei, skriskime su drakonu viršui. Opa, užskaitė, labai gerai. Mes to nepaėmė mane. Kaip mes, drakonas, davai, eik atbulom. Bet šita, wow, visai misija įdomi, taigi su drakonu kažkokį pirmą kartą kažką tokį matau. Happy Wheels pasaulyje, gerai, mes šitą buvom checkpointą pasijėmė, man atrodo, ne? Nieko nežinau. Gerai, skrendam, šeštas yra. Paskaitame. Bet tai, na, savo, iš tiesų šitą žiūrį įdomi misiją. Okei, septinta. Opa. Nes aš... Šiaip galvau, kad tokių dalykų negalima, bet pasirodo čia yra, tai... Okei, mes skrieskime toliau. Kelintą mes aštuntą paėmėm, devintą paėmėm ir tikriausiai dar bus dešimtas, ne? Kažkur apačioj. X. Nu okei, čia yra dešimtas. Okei. O, čia mes taip lygiai perėjome, nice. Tėvai, tu gaidys, aš tai žinau, nes tu esi nevykėlis. Man reikia rasti kirvį. You need find two eggs. Jo, gerai, kur kirvis gali būti? Tėvai, p***e, kirvę negali rasti. Mes čia niekai negalim, man atrodo jo, kažkur turi būti čia kirvės paslėptas nuo mūsų ir... Ir jep, mes kažkur jį turime rasti.
greitai. Alokvisai. Gerai, paimkime šitą kirvį. Ir dabar mes viskas. Dabar mes nukirpsime tą virvę kažkokią. Ir turėtų viskas būti normaliai. Jo. Viskas yra gerai. Mum atsivėrė naujas kelias. Ir važiuoti tiesiai, važiuoti tiesiai. Mes taip ir darome. Ei, kas čia? What? Tėvai! Tėvai, ku... Na! Galvų! Man pervažiavai! Ei, tu... Tėvai, ku... Iš kur tokių atsiranda? Įdį tu! Opa. Štai šitaip. Tėvai, koja! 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 Ok, pametėme koją. Ir gerai, dabar kilome nes lėktuvu. Pirmą kartą mums nelabai pavyko. Kad tau, koja! Nepavyko! Nakui, tėvai! Ok, ops! Oh, mes kažkokiejo oloje. Tėvai, k***a! Neneruok! Okei. Okei, palaukime. Ir dabar turėtume užvažiuoti, viskas yra super duper. Lemba, gerai. Mano ta koja ryda taip masikuojasi. Okei. Okei. Aš tik tais... Au, kas čia yra? Kas čia yra? Kai... Wow. Okei, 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 okei. Labai atsimu. Kai... What? Kas čia... Nu gerai. Man reikia ją kažkur nustumti ir mes ją stumsime tada kažkur. Viskas yra super duper. Gerai, tu tik tais... Aš tik nenoriu, kad jinai sprogtų, nes man atrodo, čia jinai gali ir sprogt. Tėvai, b**t, jeigu k**a susproks, tai tau k**a! Okei. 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 Kas čia? Blamba, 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 varom, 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 varom. Tėvai k**a, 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 tėvai k**a, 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 k**a. Žinot, tik nieko nebas. Paimtų tą bombą ir kažkaip tą pyderą susprogdint. Gerai, tai. Gal šita bomba kažką padarys? Kažkas čia įvyko. Visas pabalo ekranas ir dabar... Okei. Čia mūsų tas kažkokis elfas išgelbėtas ar kažkas tokio dabar yra. Ir... Au, čia kraujo taškas ir visur. Okei. Varykime toliau. Ir... Au, kažkokį neaišku... Au, viskas, perėjome. Nice. Tėvai! Žiūrėk! Pidėrastis! Pidėrastis lesbietis! Užvažiuok tu, ko tu čia? Sukioj! Nu, davai! Davai tu užvažiuok! Eik tu, ragutangė, pasimkim magą. Arba tu šiandien užvažiuoji ant mašinos, arba, blė, pizdini namo. Tu davai. Eik tu, b**ui, tėvai. B**a šalmų pamėti. Ir rankų, k**a. Eik tu, b**a. Tu davai, b**a. O! O! Eik tu nakui! B**astas! B**astas! B**asa! Okei, bandykime ir dar kartą. Opa, dabar šitaip lengvai užvažiavome ir... Okei. Tėvai, k**a! Prigėriai, p**a! Ahahahahaha! Okei, ir dar galbūt trečias kartas nemeluoja, ne? Tai taip bandome ir trečiąjį kartą. Okei. Mes kažkokie mes esame...
neaiškiame pasaulyje. What? What, atsargiai čia tik tais reikia, kad neusimuštum. Okei. Okei, viskas yra gerai, kol kas super, jokį damage'o negavom. Kam iš jį nužudėm? Tėvai! Jau k***a pametį mane! Palikai mane, eik tu n***ai! P***as, kad tave k***a dramblį suvalgytų! K***a, kap kirminas dabar! Okei. Vapa, užvažiavom. Kilom. Opa. Opa, eik tu savo, kai čia pavojinga su juo. Atrodo kaip luš pusiau. Atsargiai, atsargiai, tik tais nenuskeskime. Opa. Opa, viskas yra gerai. Tobula. Perfekto. Kas čia dabar? Okei. Kas čia per nusinuginus kažkokie... What? Gerai, mes varykime tada atgal, galbūt man reikia... O gal ir nereikia? Ar tu mus dabar praleisi? Ne. Okei, tai gal ir reikia atgal varyti, aš tiksliai nežinau. Gal kažkas kažkur bus matoma. Ai, okei. Mes į kažkokį keivą. Pametėm šalmą. Okei. Atsargiai. Atsargiai. Danger. Eik tu savo. Čia HP, čia mums kova kažkokia prieš bossą, kažkas tokio. Dievai! Drakono fightas! Tau dabar bus p*** dėts! Eik tu savo, gerai čia. Man reikia išvinginėti. Kaip jam tas gyvybės nuimta, aš neįsivaizduoju. Jam šiaip biškutį tų gyvybių yra nuimta. Aš nežinau už ką, bet... Nu žodžiu. Kažkas tai yra. Okei. Kaip? Kaip man jį nudėt? Okei, čia per viduriuką. Eik tu savo, net keturi. Kas čia? Šitas! Nudės jį? Gerai. Kaip šitą lyną reikia paimt? Davai. Jisai nuvarė be manęs. Okei. Šitai nieko... Opa, paėmiau. Galim varyt. Galim mes varyt. Varom. Okei. Taigi iš tiesų, jo. Kadangi aš sugrįžtu į šitus epizodą, bent jau, nes jūs labai norėjote, tai iš tiesų, jeigu jūs norite jų daugiau, tai tikrai man sakykite, nes... Jep. Kodėlgi man jūsų neklausius? Jūs norite, aš jums padarau ir turėsite tai, ko norite. Okei. Atsargiai čia kažkokia... Aha, pastarygom. Kai mes galime iš jo... Davai... Opa, viskas yra gerai. Gerai, kur čia mes galime... Ten buvo finišas kažkur, eik tu savo. Aš tikiuosi, kad mes dabar nesusiteršim. Labai tikiuosi. Bet, nu gerai, tik to. Eik du savo, man kaip gerti dabar paėmė visą. Ką jau padarysi? Okei. Atsargiai tu ir... Kažkur mes vis tiek turėtume pasileisti. Arba mes kažkur, nežinau, dabar keliavame į pabaigą. Okei. Leiski vies. Nice! Finišas. Jep, šitaip ir būna. Viskas gerai, tada jau kiek 3 lygis perėjome. Opa! Žiemožė! Tėvai, žinai... Tu tik atsargiai. Nes slidus kelias jau k***a p***astas. Eik tu! K***a!
tik šitam p***ui pasakyk, kad kažkas blogai. Ne, kur, ai tu a***ui, girlenda kokia išlindo iš tavo vidurių. Gerai, ir... Ok. Čia, man atrodo, labai greitai reikia varyt. Bandysime labai greitai varant viską padaryti. Opa, šitaip. Opa. Viskas yra kol kas super duper. Viskas kol kas super duper. Ir... Nice. Nice. Čia reikia kuo greičiau viską daryti. Va, kas čia yra. Bet šiaip tokis pasivažinėjimas, tai yra visai smagus. Opa. Finišas. Davai! Spausk! Ant žvaigždės neužvažiuoja. O, opa. Maladėt, sėvai. Opa. Mes esame wipeout'e. Ar tėvai pavyks wipeout? Ruožė. Atsargiai kamuliai. Opa. Opa. Opa, davai, davai, davai. Opa. Paimt. Eik tu. Karočia. Peter, pametėj mane! Nu reik n***u! Asilas! Wipeout! Davai dar kartą! Čia nieko šiandien su tavim nebus! Nes tau žiūrėk, b***t! Matai, kad tėvas važiuoja! Pripysės! Davai, davai! Давай, давай! Ка ты чё? Бля, ту давай! Курва, лаужу ещё мане! Давай ту! Бля! Давай, делай! Спаус! Давай! Эм! Эй, кто не паяный! Эй, кто на... Hey now, you're an all-star.